Tai sveiki ir štai koks yra labai labai šventiškas žiemiškas oras. Tiesiog nuostabu. Kas žiūri mano vlogus iš seniau, tiksliau nuo rudens, tai tikrai žinot, kad man užeina kartais toks grinai labai didelis noras grikiams. Tai va dabar kokių 2-3 mėnesių vėl užėjo, tai šiandien vakarienį grikiai su druska. Labai adventiškai. Labas rytas iš mano naujo vlogmo, jau net nežinau kelinto, jau mes įpusėjom ir einam į pabaigą. Aš vakar grįžau už budėjimą, mėgojau 2 valandas tik tai. Ne dėl to, kad man skambintų, bet aš negaliu atsipalaiduoti, prasme, aš visai galvoju, kad man to įskambins. Ir tada niekaip neužmigti ir vėliau pradėjau pykti, kad negaliu užmigti. Žodžiu, buvo smagi diena po 2 valandų miego. Tai net nebesirodžiau, nebuvo visiškai jėgų. Dabar praeitą naktį irgi jau pradėjau bijoti, kad nebeužmigsiu, tai tada pradėjau jau gerti migdomuosius, nes jeigu aš jau pradedu bijoti, tada jau taip miginėjau ir tada mintis, o ar pavyks užmigti, ta prasme, viskas toks gaunas uždaras ratas, iš jo reikia išeiti, tai geriau migdomuosius, užmigau, dabar žinau, kad išėjo praeitą naktį mėgoti, tai šią naktį turėtų būti viskas gerai. Aš jau savo naują gumelę panaudoju. Prie tokios gelsos suknelės megztos, jinai per kamerą kažkaip blankiai atrodo, realiai yra tokia daugiau garstyčių spalvos, nežinau, kodėl per kamerą tos spalvos nepagauna. Jau šiandien darbą, gal į operacinę, aš dar net nežinau, bet turėtų būti nesunku, man pirmadienis antradienis sunkiausia būna, nes būna mano konsultacijos, o šiandien arba operacijos, arba tiesiog dirbti operinius darbus. Tai pas mus vėl atšilo, vėl plus 10, tai nebereik labai šiltai maturiuotis, sniego nėra, nors aš geriu kasdieną iš paduko letytis, nu, ir bandau prisišaukti sniegą, bet nėra ir nebus, jaučiu. Tai ką, varau darbą ir aš net nebeįsivaizduoju, ką parodyti šiam vlogmą, nes dabar bus grinai 2 darbo dienos ir rytoj turėčiau kelti vlogmą. Tai nežinau, ai tiesa, norėjau, iš pradžių buvo planas, kad vakar paryti nusipirkt plintusų. Bet žinot, kaip per Google Maps'us gali pažiūrėti, bent jau čia taip yra, gali pažiūrėti, ant kiek parduotuvės užkrautos, ta prasme, rodo tokį vidutinišką žmonių kiekį, maždaug tokią rodo diagramą, kiek normaliai būna ir visą laiką rodo, kad raudono viskas virš, prasme, virš tų normalių laikų ir aš galvau po 2 valandų miego ten važiuoti. Su pirma 20 minučių, pirmin 20 paskui atgal ir stovėto eilėje oras buvo, matėt, gal šūdinas. Ir aš galvoju, nu ką, aš tikrai jaučiu ar nuvažiuočiau, apsistukčiau ir išeičiau, nes ta prasme, jeigu laukia belie kiek žmonių, nes įpratoje leidžia tik 25 kvadratiniam metram vieną žmogų. Ir dabar visi puolė, nes uždaro viską, nu tai, liavo, nu ir nenusipirkau, aš tu plintusiu ir jo labiau, dabar pažiūrėjau kalendorių, jeigu mes kažkaip galvom per kalėdas, tai po kalėdų nedaryt, bet esmė ta, kad 25, 26, 27 yra visos raudonos dienos, tai 25 yra penktadienis, kalėdinė diena, per kūčias mes dirbam su draugu, aš dirbu iki 25 ryto, tada yra 3 raudonos dienos, o per raudonos dienas draudžiama daryti triukšmą, bet ten man policija galėtų iškviesti, o ypač mano kaimynai, kurie yra belie kokie susisukę. Tikrai iškviestu, tai žodžiu negalima, reikia labai Vokietijoje laikytis tų ramybės laikų ir pavyzdžiui per yra tas pietų metas ir paprasta diena irgi per pietų metą, man atrodo, nuo pirmos iki 3 valandos negalima nieko daryti būti, taip pat nuo 10 antrado vakaro, ta prasme, gali iš karto iškviesti, o mums su tuo pjūklu yra žiauriai ten garsiai, tas kampinis pjūklas, plėšia garsą, kaip nežinau ką, tai net nebūtumėm galėję, nes 26 sekmadienis, o jam dirbti 27. O paskui naujakui mes Hamburgą planuojam švęsti pas maniškį, pas mano draugą. Vėliau dar pasakosiu daugiau. Ir ta prasme, ir kada vėl tos plintusus dėti, tai po naujų yra tas savaitgalis. Aš galbūt, kad gal ir dirbsiu per tą savaitgalį, būtų labai gerai, nes tai būtų savaitgalinis budėjimas su kokiais 3 pacientais, būtų 2 dienas ir prižiūrėti 3 pacientas, tai būtų žiauriai gerai. Aš pasiprašiau, kad man duotų tą budėjimą, bet spėjau neduos, nes čia, to prasme, yra geriausias budėjimas, kokį gali gauti, tai po naujako, nes nėra jokių naujų pacientų ir visi tik, nu, kokie porą likę, kurie negalėjo namo išeiti, nes kas nors jam netai, bet tai vat, ir, o jeigu ir negausiu tą budėjimą, nu, po naujako, reikės biškit grįžti į režimą ir bus biškit sunku, manau. Tai tie plintusai nusikelia vėl į plintusą ir spintą, nes jeigu nesudėti plintusą, tai spintų irgi nemontuojom dėl to, kad paskui reikia stumdyti. Ta prasme, pirmą reikia susidėti iki galo grindis, o tada baldus. Nu, karočia, ir va taip gaunasi, kad nusikelia vėl iki sausio,
O sausio dabar žada, kad tas lockdownas iki sausio 10-os, bet aišku, pratęs, bet aš kažkaip tikiuosi, kad gal bent jau tos tų būtinių prekių parduotuvės, ne tik kad būtinių statybinių prekių parduotuvės, nes aš perku čia tokiam kaip senukai būtų atitikmo. Aš tikiuosi, kad tokias bent atidarys, nes nublema, nu jeigu sulūžta kas nors, negaliu nusipirkti, turi kviestas brangiausias santechniką dėl kokio nors varžtelio. Tai žodžiu, tai aš įsivaizduoju, sakė, belekas daręs prie ikėjų, belekas daręs, tai ankstyvas paukštelis, kaip aš, visas dovanas nupirkęs, tai ramiai sėdė, nes aš jau gruodžio pradžioje dovanas nupirkus ir vat dabar tie, kurie nenupirko, kurie perka paskutinę dieną, nu, biškai gavo, kaip vadinasi, žinot, kaip vokiškai vadinasi, arškartą, tai yra subinės kortelė ir tai yra kaip futbole. Ištraukė ten kažkokios spalvos tą kortelę, kur, nu, blogai, nu, po to, kai tą kortelę gauni, taip dabar, taip yra sakoma, kad išsitraukė tą aš kartą, šiknos kortelę. Tai tie, vat, kurie nespėjo tų dovanų, nu, praleido, pramiegojo, tai dabar išsitraukė tą kortelę, nes aš nemanau, kad siuntos dabar ateis laiku, nes yra belekas. Tai va, viskas, o Jezu, man reikia jau eiti, davai. Tai va, ta suknelė tokia, aš ją pernai metais pirkau, labai labai fainas dalykas. Ir va, toks paltas ir mano tamsi rudi batai. Labas rytas iš ketvirtadienio, jau savaitė į pabaigą, ačiū Dievui. Vakar buvau iki 6 darbe, nuo 7-6, tai 2 valandą ilgiau. Šiandien vėl toliau darbo, o rytoj budėjimas 24 valandų. Tai nei aš ką prifilmavau, nei nieko, tai neįsivaizduoju, ką nors reikės ar vakarą pašnekėti, kad būtų bent šitas vlogmas prasmingas. Jo, tai šiandien tokia va suknelė megsta. Nes šiandien eisiu parduotuvę, šiandien narysiu savo šią savaitęs apsipirkimą ketvirtadienį. Nu, žodžiu, tik penktadienį apsipirkimas bus. Nes iki šiol valgiau dar tai, ką turėjau ir jau nieko nebėra. Plaukai paprastai, nes eisiu operacinę ir jo, gerai magau. Kaip tik atsibadau prie žadintuvą vieną minutę, nes apsisukau ant kito šono. Ir galvoju, dar reik toliau magoti. Tada suskambėjo, galvoju, o dieve. Ne, viskas gerai ir net ko papasakot. Kaip čia taip man nėra ko papasakot. Skaičiau, kad Douglasas, visi labai pasipiktinę, kad Douglas liko atsidaręs dėl to, kad pas mus tas vadinamosios draugeriai, tai vadinas tokios pratuvės, va kaip draugas, tikriausiai dėl to taip ir vadinas, ir eurokos, ne, va tokios, kur dar parduoda, žinau, pas mus tuose parduoda dar ir maisto ten produktus, visokius bio ir panašiai. Jo, biškai vis tiek kitaip negu draugas ir eurokas. Ir, žodžiu, yra maisto dar produktų. Nors aš dabar nežinau, kaip Lietuvoje gal ir jį parduoda. Na, žodžiu, nesvarbu. Būna ten visokių košių ir panašiai, kūdikių reikmenis, tai tokios liko atsidariusios. Ir ten, žinoma, kosmetika pagrindė. Tai Douglas dabar staigi pakeitė savo prašymą į būtent tokią, teisinį savo prašymą į būtent tokią pardą ir liko atsidaręs. Ir dabar daug labai pasipiktinimų ir aš draugį siunčiu, o dieve, man nepavyks taupyti pinigų. Jeigu jie lygia atsidarė, nes aš taip džiaugiaus, kad nebegalėsiu išmutkių pirkti. Tai žodžiu, nemanau, kad aš ten eisiu, bet juokas. Labas, aš grįžau už darbo ir šiandien buvo nelabai sunku, biškai buvo ką veikti, minimaliai. Pasidariau greitai testą koronas, dėl to, kad norėjom išbandyti greituosius testus, reikėjo savanorio, tai man padarė. Tai tas pats stepinėlis, tik tais tiek, kad valiau toks kaip neštumo testas, ten žlašinant tokių lašiukų 15 minučių palaukė ir parodo, ar infekuotas, tai mano testas neigiamas, tai labai gerai. Ir va čia prieš išėjant iš darbo, gerai, dantų lūpdą ženierą. Tai šiandien ketvirtenis, rytoj penktenis, rytoj budžiu parą, tai šiandien turiu vienintelę dar dieną, tiksliau vakarą, sutvarkyti visiems savo namų reikalams, indaplovę jau reik pakraut, paplaut. Reikia kažko pasidaryti valgyti, nes penktadienį pas mus nedirba valgykla.
Reikia šiandien pasidaryti valgyk, nes ir šiandien nieko nebebuvo, nes jau ale žmonių nebėra darbę, jau ale atostogas, nors šūdo tos atostogas, man dar kitą savaitę dirbti. Tai karo, čia nėra jau ką valgyti, tai valgiu pietum ledų. Tai parodysiu toj, ką nusipirkau. Jo, tai žodžiu, šiandien labai yra šalta toks jausmas, bet iš tikrųjų yra 8 laipsnį, tai nesuprantu, kam reikalas. Norėjau sakyti, gal korona, bet neigiamas testas. Tai aš dabar tvarkysiu virtuvę, gaminsios, ką gaminsios, parodys, kaip aš tai gaminsios. Darysiu valgyti ir eisiu ilsėtis, nes aš jau biškai pavargau. Labai kaip prastai mėgau, čia kada pirmadienio budėjimo labai prastai mėgau, tai visos man tokios dienos turnos visiškai labai laukiu savaitgalio. Ir to savaitgalio bus vėl viena diena, tik tai ir vėl toliau darbas, šaunu. Tai ką aš nusipirkau į darbą tirpios kavos, taip yra patogiausia, be visų ten tų virimų, ėjimų pirmyn atgal, nes ta virtuvėlė yra kitam gale ligonės, tai užverdi vandenį, tada lauk, išeini, pareini, kročio, dar šiandien kažkas tam užsidegė iš vis, kažkoks arbatinukas užsidegė. Tai žodžiu, jo, tiesiog trys viename įsipiliu, žiūriu savo vandens ir nebereik mano to viso proceso čia daryti, kaip aš darau. Ir nešiesi podelį, reikia atpeiti tik tais vieną kartą tada. Pasėmiau va tokių pomidoriukų, jie labai skanus, tokie šakeliniai, turi skonio, aš tik nemėgstu didelių pomidorų, man jie yra be skoniai, bet tokie mažiukai dar patinka. Aviečių, kažkaip gružiai atrodo tos avietas, kokios bus skanas. Atidarytos va salotas, galbūt net rytoj darbę, tiesiog nusinešiu ir susimaišysiu tenai, tik nepamiršk pasimti didelio bliūdo. Nu, kad jau gyvenu darbę, tai gyvenu darbę. Sūrio užkandis, tai čia tas emmentaler, sūrio tokie va gabaliukai, labai gerai, nes galiu dozuoti, nes per vieną kartą tiek daug nesuvalgau, tai man labai, kadangi gaminu tik vienam žmogui, labai aktualu. Ir šitie vadinamieji krabai. O galioja net iki kūčių, tai va rytoj išsinešęs, tiesiog aš jau šiandien jau nevalgysiu šitų salotų. Gal šiandieną, savo seną gerą, aš neturiu kamerą šaldymą, bet aš labai su ją neskubu, nes aš kitaip ledų prisipirkčiau ir aš dabar negaliu ledų pirkti. Tik savaitgalis galiu ledus valgyti, čia toks biškis savęs yra, kaip pasakyt, saugimas nuo savęs, kažkada nusipirksiu normalų šaldytuvę su kamerą, bet dabar ne. Tai čia šiandieną šitas, atsimenu, atrodydavo prostos šitie dalykai. Čia yra be priedų, tiesiog tokios natūralesni šaldyti patiekalai. Kaip aš įkirčioju? Natūralesni šaldyti patiekalai, be kažkokių ten labai priedų, tai keptuviai tiesiog pašildi 10 minučių ir yra. Tai čia yra vištiena su bulvėm. Ir sudėtis bulvės, vištiena, paprika, brokolis, svagūnai, vėl paprika, vanduo. Saulėgrąžų aliejus, druska, tas sviestas, česnakas, muskatas ir juodieji pipirai, viskas. Nieko nėra jokių e. Viskas, čia yra visa ta sudėtis, tai labai fainai. Čia į salotas dar avokadas jau sunokęs. Toliau čia norėjau sakyti papriką, bet čia žiūriu piniginę, nes salota taip pat. Ką? Vėlgi jau čia rožių šitos firmos labai daug aparku, tų visų šitų, kaip pasakyti, padažų salotų. Aš nemoku po visos dienos lietuviškai išnekėti, sorry, bet tikrai nemoku, tai labai man šitie patinka. Toliau citrina, man labai skauda ranką, na žinau, visą laiką skauda ranką. Citrina ir jogurtas, tai čia man yra vienai dienai, tai yra rytojui, parai į darbą. Išskyrus va šitą darysius dabar ir aš dabar šiaip turėčiau užsikėti bananų duonos, nes aš turiu bananų, kurie ir vėl yra ilinį kartą pajodavė ir pavargė, nes aš jų nesuvalgau, tai manau, aš nenoriu išmesti, tai išsikepsiu bananų duonos. Jo, bet tiek. Kaip faina grįžti, dar buvo net biškelių šviesų. Tai labai džiugiuos, kad pagaliau šiek tiek to šviesos atsiranda po truputį. Ir žinokit, gerkit vitaminą D. Aš dabar pradėjau gerti didesnį dozę, negu rekomenduojama. Todėl nerekomenduoju aš oficialiai. Oficialiai nerekomenduoju šitą daryti, bet aš geriu didesnį dozę. Ir žinokit, labai gera nuotaika. Tikrai veikia, žinokit, tikrai veikia. Pradėjau, atsimenu, atsakiau, reikia pradėti gerti vitaminą D, tai aš ir skysto turiu, ir neskysto, ir kieto, ir minkšto. Dabar geriu skysto, tai manau, pas mane toks buvo vėlė, koks trūkumas, kad eina savo, tai aš jau nebijau to perdozovimo, nes kol mano resursus dabar juos išlygins tą trūkumą baisulinį, tai čia dar toli šviečia. Tai va, tai su maistu aš tiesiog stengiuosi to pačiu su maistu suvartoti. Jo, tai ką keliavom gamintis, bananų duonos ir šildyti patiekalą.
Mano vakarienė. Labas, tikiuosi, bet kažkiek matosi. Labai tamsu, bet nenoriu jums daugiau šviesos, nes jaučiuosi labai pavargus ir labai kažkaip akis nepriema šviesos. Aš turiu va savo šildyklę ir turiu savo rodžiu tokį kombinezoną nusipirkus ir aš su šitą ranką negaliu laikyti telefoną, nes man neskauda. Mane kaip skauda sprandą, tai išbandau su šildytuvu gydytis, nes labai daug mūsų tų visų sprandų skausmų ir panašiai ir nugaros skausmų yra raumeninės kilmės. Ir ten padeda masažai, sportas ir šildymas, kartais net šaltis, bet čia individualu. Tai man labai padeda šildymas, tai aš sėkau sprandą vedu, nes sakau, man kažkas yra su to ranka. Aš tikiuos ne išvaržu, nes būtų lemba profesinė. Ne tai, kad profesinė liga, bet jo, ir profesinė liga dėl to, kad dėl darbo, taip irgi susukus, stovėtų apie nudarys galvą. Bet būtų labai ironiška, nes čia yra mano sritis, mano konsultacijos sritis. Bet aš manau, kad čia yra pas mane vis tiek nuo raumenų, nes man šiluma labai padeda atpalaiduoti sprando raumenis. Tai va, aš baigsiu šitą vlogmą, sorry, kad aš nieko neparodžiau, bet mano yra vėl žiūrinė savaitė su 7-5 valandom darbą ir dar kas antrą dieną vis tiek įkeliu po vlogmą ir dar reikia, žinoma, sumontuoti. Tai dabar pavalgiau, pažiūrėjau du vlogmus, pažiūrėjau šaneletės ir my teacup of makeup. Tai va, du vlogus pažiūrėjau ir tada karpiau va šitą savo, montavau, kažkaip visiek sakau karpiau, nes tam kažkaip man taip asocijuojas. Montavau, jo, tai dabar tik šitą vaikelsiu ir tada įdėsiu vlogmą į YouTube'ą ir bus atsiskaičius už šias dvi dienas, kur ta prasme nieko kalėdiško. Aš darysiu tą bananų doną kept, nes reik bananus būtinai sunaudoti, bet jau tada įkeliusiu sekantį, nes sekantis bus už penktadienį ir šeštadienį, o penktadienį vapšė nieko, nes para darbe. Kaip aš noriu, kad greičiau baigtų šitą savaitę ir kitą savaitę, bet kitą savaitę greičiausiai turėsiu atostogas trečiadienį, o ketvirtadienį vėliau per kūčias darbas. Bet būtų žiauriai faina, bet viena diena taip. Ir paskui iki sausio 4 man to savaitgalio nedavė, kur aš norėjau, dėl to, kad mano bendradarbis jau buvo prieš 2 mėnesius pasiprašęs tą savaitgalį gauti. Nu tai ir gerai, aš panaujako galėsiu bent atsigauti. Aš dabar žiūrėjau, dabar yra jau naujas planas budėjimų, tai savaitgalį visą budėsiu sausio paskutinį savaitgalį. Nu tai žodžiu, dar čia virš mėnesio net. Tai žodžiu, jo, tai aš atsisveikinsiu čia. Ką aš dar norėjau gal kažką pasakyti naudingesnio, negu tik šiaip atrodymas, nes jaučios, kad šitas vlogas nebuvo labai naudingas. Tai va, tai noriu pasakyti, kad normalu yra dabar jaustis biškelį keistai. Turiu meni dėl visų lockdownų ir visos tamsos. Ir tiesiog, kad atrodo, aš vakar keliau story, atrodo, grinai, išeini iš darbo, nueini pavalgai, pamiegi ir vėl į darbą. Tie, kurie dirba dabar, nes ir tai jau nebe visi net gali dirbti dėl šitų visų reikalų. Bet ta prasme yra toks jausmas, kad gyvenime nebėra jokio džiaugsmo, bent jau man, nes aš tikrai eidavau, aš nepasakyčiau, kad aš kažkokia labai socialiai aktyvi buvau, bet aš tikrai daug turėdavau reikalų, daug eidavau visokių grožio procedūrų, nors dabar ir buvau kirpyklai, pačiu laiku dar spėjau naiti, nes dabar uždarė, bet aš eidavau, nu, kiekvieną savaitgalį būdavo kas nors suplanuota, eiti kokius ten grožio salonus, eiti ten į Ikėjas, apsipirkti visą laiką. Valgyti, įdom su draugu kiekvieną savaitgalį, su mama įdom valgyti į prekybas, antrus į knyginus. Visą laiką būdavo darbo vakarienės, labai dažnai būdavo trečiadieniais, pavyzdžiui, darbo vakarienės, visokios firmos, kelionės, darbo. Nu ir kažkaip tas darbas atsisverdavo, va tokiam visokiam ir linksmybėm, ta prasme, nu būdavo bent kur užsidėti rūbus gražios, kurios nusiperki už tai, kad dirbi. Ir ta prasme dabar visą tai nebeliko. Ir pavasarį dar buvo bent jau lockdownas, kai buvo labai gražus orai, viskas žydėjo, viskas gražu, daug saulės. Bet dabar tikrai yra žiauriai sunku, ta prasme. Ir savęs neenkite, nes tai, man atrodo, yra, mano manė, yra normalu. Nes yra ir taip jau sunku dėl tamsos ir dėl šalčio ir dėl to amžino sėdėjimo namuose. Ir dabar dar viskas sukietino, dabar iš vis viskas nulis, nieko neliko, jokių linksmybių gyvenime. Nu, man tikrai yra sunku, nors aš mėgstu būti namuose, kaip matom, ir man labai patinka va taip chillinti, bet aš neįsivaizduoju, ką daro žmonės, kurie mėgsta bendrauti su žmonėm ir turėti daug draugų. Tai neįsivaizduoju, kaip jie turi jaustis, tai noriu tiesiog paguosti, kad jūs ne vieni ir ne didžiausi intravertai, tai yra aš, kurie geriausia vakarą įsivaizduoja gulint va taip ant sofos, žiūrint kokį filmą ir geriant ką nors skanaus ir valgant užkandžius.
O ne kažkur vakarėliai tūsinus, aš savo esu tikrai atsitūsinus, belė kiek, to prasme, studijų metais, aš esu tiek atsitūsinus, pas mane būdavo kiekvienas penktadienis ir šeštadienis tūsai. Tai man dėl to nieko nebereik, nes aš daugybę metų vien, iš vien tūsinu. Tai va, bet, ta prasme, jeigu net jau mane užknis, ar aš noriu kažkur eiti, tai aš nesizduoju, kaip jūs jau šitas, tai žodžius ne vieni, aš jūs pagodžiu, dėl to, kad dienos eina jau tuoj eis ilgyn, nuo 21, man atrodo, kaip čia dabar kepiu vlogą, pažiūrėjau, kad aš sakau, jau šviesėja, nu dar ne šviesėja, dar liko porą dienų iki šviesėjimo. Dienos eis ilgyn, bus daugiau saulytės, į mišką vis tiek galėsim išeiti, manau, nors čia kai kuriuose šalyse pas mus, ačiū Dievui, ne, bet yra pribotas išėjimas į lauką, bet tikrai, nu, bent einant į darbą, tada, jeigu čia aš neleisiu eiti į lauką, tai aš išėjau paškom į darbą, tai vis tiek gaučiau tos gamtos. Nu ir man, bet irgi, va, man ko trūksta į mišką naiti, nes, žinai, tamsu, tamsuoju čia nelabai smagu vaikščia, ta prasme, ne tai, kad man baisu, bet, nu, nėra to, kad, nu, kad pasižiūri tą gamtą. Sniego nėra. Karočiui, viskas, baigiam negatyvą. Tai va, tai bus viskas geriau, patikėkit manim, bus viskas tikrai geriau, reikia iškentėti šitą nesąmonę. Kažkada gal prisiminsim, kaip kažkokį, va, galėsim pasakoti, o mano laikais, tai buvo 2020-ieji ir mes visi sėdėjom namuose. O dieve, ir jau prie metai pandemijos ir jau einant tri. Ir, o dieve, aš net nebenoriu apie tai galvoti. Karočiui, viskas yra, kaip yra, nieko negalim pakeisti, pasaulio negalim pakeisti, jis yra koks yra, vyksta tai, kas vyksta. Galim tik bandyti ieškoti teigiamų dalykų, bent jau teigiama yra tai, kad, nu, tikrai, aš labai džiugas, kad yra kaukės, nes nebereikia sirgti visokiam kitokiam ten nesąmonėm, nebespjaudau svetimi žmonės to ant veido. Tas yra labai faina, va, aš bandau sakyti plius rasti. Daug namuose galima būti, labai faina, žinau, bandau taip įsikalbėti. Tai va, linkiu jom nenusigrūzinti, nes, sakau, tos dienos pradės ilgėti ir pamatysit, kad bus jau lengviau. Aš kaip pagalvoju, aš kiek keikdavus, kad šilta ir kad saulė atsimenat iš vasaros visus mano blogus. Aš tiek keikdavus, aš taip noriu tamsos, man patinka tamsa lietus ir dabar net jau man nebepatinka. Tai įsivaizduokit, ant kiek jau yra išsekę visi šitie resursai tamsos ir izolacijos. Aš taip bijau, kad šiandien mano tas testas bus bam ir bus teigiamas ir vėl tada karantinės visuaitės ir visas mano kalėdos ir atostogas nuplauks, bet jis buvo teigiamas. Ačiū Dievui, ačiū Dievui. Tai va, ne, daugiau viskas gerai, aš žiauriai esu pavargus, bet dabar reikėti ten tos vasas blemba puodus bliūdus rinkti, vėl čia viską tvarkyti. Turiu menį nevalyti, bet aš negaliu palikti va tokių va ant stalo dabar čia vakarui indų. Dabar nešuosiu, aš čia pirmin atgal. Rūbų susirink, kurios išmėčiau ant tų kabykų. O, dieve, aš taip pavargau, aš norėčiau išsimegoti vieną kartą, bet dabar vėl išsimegosiu tik tai sekmadienį. Karoči, viskas. Nusitujam skrūstis, toj bus atostogus, turėsiu 10 visų dienų. Super, ir bus nauji metai, ir bus vėl naujos 30 dienų atostogos, kaip yra skirta pas mus 30 darbo dienų yra metų atostogos. Ir dabar jau liepia padaryti atostogų planą. Ir šūdą, nu ką aš galiu suplanuoti savo 21 atostogas, tai aš pasiėmiau vieną savaitę kažkada pavasarį ir paskui viską padariau vasaros pabaigą į rudenį. Jo, tai vis, bet nemanau, kad mes galėsim keliauti kitais metais. Tai. Nu gerai, susitaupys pinigų, va, bandau rasti plius, susitaupys pinigų. Ir, vat, galėsim taupyti. Gerai, viskas, baigiu, einu, aš šitą įkelti vlogą ir einu tvarkytis toliau ir kepti fucking bananų duonos, apie kurią aš jau kalbau 10 kartą šitam vlogmą ir dar neiškepu. Ir tikrai rodysiu kitam vlogmą, kad aš ją iškepiau, tai stay tuned ir prisiprenumeruokit, tėve, užsiprenumeruokit. Žinokit, kai aš pervargus, aš labai pradedu taip šnekėti įdomiai. Užsiprenumeruokit, įsijunkit ten tą varpelį, kad jums praneštų, kada aš įkeliu vlogą ir vlogą. Kaip sakiau, bus daug toliau vlogų ir po švenčių, nes mes visi sėdėsime namus ir galėsime žiūrėti YouTube'ą. Ir tikiuosi, žiūrėsite mane. O, kaip fainai. Kaip fainai yra šiluma. Čia mano savaitės įgos, vat, šilta būtybė ant sofos. Ten Indrė jungia aukštą kamerą, nes jau nusišneki. Ar čia mane vitaminas D veikia, kad man dabar viskas juokinga? Žinokit, patariu, aš jau jį gerti labai patariu. Gerai, davai, gero vakaro, dienos ryto, kad ir kada žiūrėtumėt šitą vlogmą. Ate!